visiems. Šią gražią sabatos dieną norėčiau jums papasakoti istoriją apie ančiuką ir kaip jisai nenorėjo dalintis su kitais savo draugais. Ančiukas Dreikas gyveno šalia tvenkinio. Antis mėgo daryti daugybę dalykų, bet jų mėgstamiausias laikas dienoje buvo, kai vaikai ateidavo prie tvenkinio ir mėtydavo į vandenį avižinius paplotelius antims. Antis, išgirdusios vaikų juoką, žinodavo, kad atėjo metas vaišintis šiais paplotėliais. Vienas, du, trys, keturi paplotėlių gabaliukai nukrito į vandenį. Dreikas priplaukė ir pirmasis pasiėmė pirmąjį gabalėlį. Denis pasiėmė antrąjį gabalėlį, Donis pasiėmė trečiąjį, o Debis pasiėmė paskutinįjį. Visos antys buvo patenkintos ir dalindavosi maistu. Bet šią dieną Dreikas sumanė kai ką naujo. Jei aš plaukčiau greičiau, pamanė jis, aš galėčiau surinkti visą maistą prieš tai, kol atplauks kitos antys. Ir tada visas maistas bus tik mano. Kitoms antims neliktų maisto. Bet Dreikas negalvojo apie savo draugus. Jis galvojo tik apie save. Kita diena vaikai atėjo prie tvenkinio. Dreikas priplaukė kiek įmanoma greičiau ir surinko visus skanius avižų paplotėlių gabalėlius. Kuomet kitos antys priplaukė pasivaišinti avižiniais paplotėliais, jos buvo nusiminusios, nes nerado nei vieno gabalėlio. Dreikas paplotėlių turėjo daugybę. Jis net jų neįveikė visus sulesti, bet ančiukas nenorėjo, kad kas nors kitas juos paimtų. Todėl visus paplotėlius susidėjo sau ant nugaros. Kitą dieną Dreikas susirinko dar daugiau paplotėlių ir šį kartą nepajėgė jų visus sulesti, todėl ir šiuos užsidėjo ant nugaros. Taip nutiko ir sekančią dieną, prisirinkęs paplotėlių, visus juos susikrovė ant savo nugaros. Dreikas darėsi vis greitesnis ir jis prisiruošė maisto visiems metams. Ar jūs matot mane? Paklausė Dreikas. Aš turiu daugybę avižinių paplotėlių ant savo nugaros. Aš turiu didžiausią paplotėlių krūvą visame pasaulyje. Atėjo metas antims skristi į šiltuosius kraštus, nes artinosi žiema. Visos antys pakilo į dangų ir pradėjo skristi. Bet tarp jų nebuvo Dreiko. Dreikas negalėjo paskristi su avižiniais paplotėliais ant nugaros. Jų palikti nenorėjo. Jis norėjo pasilikti visus paplotėlius sau. Atėjo žiema, Dreikui buvo labai šalta. Būti savanaudžiu, tai negera mintis, mąstė Dreikas. Man tikrai labai šalta. Aš praradau visus savo draugus, o dabar visą, ką turiu, tai tik paplotėlių krūva. Bet Dreikui kilo nauja mintis kitiems metams. Prikauptos atsargos nebedžiugino Dreiko, nenešė laimės ir jo savanaudiškas poelgis. Šio lesalo užteks kiekvienam. Dreikas išmoko pamoką, kad dalytis su kitais yra daug maloniau, nei viską pasilikti sau.
turime pasimokyti iš tos istorijos. Kaip matom, tas ančiukas iš pradžių nelabai norėjo dalintis su savo draugais avižų paplotėliais. Bet paskui suprato, kad kada viską turi, bet nėra laimės ir yra jis nelaimingas. Bet geriau turėti nedaug ir dalintis su visais. Todėl ir šventajame rašte yra parašyti tokie žodžiai. Bet nepamirškite daryti gerą ir dalintis, nes tokiomis aukomis Dievas labai patenkintas. Tad dalinkime su savo draugais, tėveliais, broliais ir seserimis ir būsime laimingi.